Biologas Pavelas meiliai glaudžia pingviną Rūką. Jį vadina pirmagimiu. Prieš 18 metų jūrų muziejuje įsidarbinusiam specialistui teko pasirūpinti dar kiaušinyje esančių rūkų. Jie bendrauja, kaip girdite, ta prasme, jie vėlgi turi savo poras, jeigu nebūna krūvoj, tai atsistoja poromis, pakedena viens kitam plunksnas, tai vėlgi tai yra tokio geranoriškumo, draugiškumo parodymas, jeigu kažkas tai įžengia jų teritoriją, gali trupučiuką pasikašt, pasimušt. Pirmoji pingvinų vada jūrų muziejų atkeliavo 1977 metais. Dabar čia gyvena 20 šių gyvūnų. Dalis iš jų itin reti Humboldto pingvinai. Pingvinus įsigyti labai sudėtinga, nes tai reti saugomi neskraidantys paukščiai ir iš gamtos juos imti griežtai draudžiama. Ir 14 metų Lietuvos jūrų muziejus turėjo stengtis, kad mūsų ekspozicijos pagausėtų šitais 12 gyvūnų. Tie 12 gyvūnų ir kainavo atitinkamai apie 100 tūkstančių eurų. Balandžio 25-ąją pasaulyje minint pingvinų dieną, biologai sako, kad tai itin sparčiai nykstantis gyvūnai. Visų rūšių pingvinai jie yra iš tiesų nykstantis, vieni labiau, kiti mažiau. Biologas įvardina pagrindinės pingvinų nykimo priežastis. Vandenino užterštumas ir išteklių nykimas tos pačios žuvies, nes vėlgi žmonės stipriai išeikvoja pasaulinį vandenyną, klimato atšilimas, nes tirpsta ledynai. Kai kur pasaulyje pingvinų koloniją sunaikina kiti gyvūnai, sako jūrų muziejaus darbuotojai. Vieni iš rečiausių Galapagų salų pingvinai ten yra išskirtinė nykimo priežastis, sakykime taip. Nes vėlgi tiesioginė įtaka žmonių dėl to, kad atvežė naminių gyvūnų, šunų tų pačių, kurių po to nepražiūrėjo, jie patapo laukiniais. Anot biologo, siekiant išgelbėti nykstančias rūšis, labai svarbu ir žmonių sąmoningumas. Mažiausia, ką mes galime padaryti, tai saugoti aplinką aplink save. Nesvarbu, kad mes nesame ten, tarkim, Antarktidų ir tiesiogiai negalim padėti kažkokiam tai pingvinui. Jeigu mes neišmesim šiukšlės į Baltijos jūrą, tai jau bus pagalba. Pasaulyje gyveno 18 rūšių pingvinų. Per pastaruosius 50 metų vien antarktinių pingvinų sumažėjo 60%. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Klaipėda.